Ну, подарки возьму. Все, хули, давай. Алло. Так вас нехватит. Ты аишку, как и с весус литувис. Kurios jūsų nuomonė buvo galbūt lemiamas arba svarbiausias rungtynės šiame čempionate, po kurio galbūt komanda palūžo, pametė žaidimą, jo nesurado, nežinau, kažkurios buvo raktas? Nu, be abejo, čia pirmos dvi buvo, ir su turkais, ir su lenkais. Pagrinde čia su turkais pirmas, jeigu būtume mes išlošę, būtų visai kiti rezultatai. Bet daugelis nori, kad po tų dviejų poilsio dienų iš tikrųjų išeis kita komanda rungtyniauti su Slovenija, bet neužteko tų dienų, taip vis tiek ši komanda jautėsi, aš nežinau. Jo, nežinau, mes ir su Hebra visai kalbėjom ir neradom savo žaidimų niekas. Kšištofai, toliau žiūrėsite per televizorių rungtynes ar visiškai atsiribosite kaip šiai? Nežinau, nu, aišku, priprogos gal ten ir pažiūrėsiu, bet nėra nuotaikos, jeigu iš tikrųjų žiūrėtų kaip šiandien, tai pažiūrėsiu gal rezultatus. Ramonas Budvinas pres konferencijoje paskelbė, kad jis palieka komandą. Kaip jis vertina šį jos palikimą? Na, aš galvoju, kad čia kiekvienas treneris būtų gal taip pasielgęs, todėl, kad aišku, bet aš žinau čia, kad jisai ne vienas kaltas, mes visi kalti, bet treneris nusprendė. Kada vykstate jau į Italiją, man tą pasakymą? Sekmadienį. Tai užsakyti ir mane laukia. O klipšinio ne per daug, ruošėtės 2 mėnesius, žaidėte ir vėl staigiai, tai nesutrukdys kažkaip pasirengti sezonui klubinio? Ne, nu pas mane toks grafikas jau paskutinį 8 metų. Tas grafikas ir aš kol kas dar nepavargau nuo klipšinio ir dar žaidžiu savo malumą. Kšištofai, jeigu jūs kvies, atstovausite rinktinį? Tai be abejo, jeigu sveikatų leisti ir kviesti. Jūs atgalai į autobusą. Ir atstovausiu. Ačiū. Ačiū visus.